47 stygos, dieviškuoju instrumentu neretai vadinama arfa, ir tikrą meną jie kurianti jaunoji kompozitorė, 18-metė Giedra Julija. Tai yra mokinė, kurią aš vadinu savo fenomenu. Kaip ji tai padaro, kaip ji sugeba tą laiką taip išdėlioti, kad suspėtų viską atlikti. Ir aš labai mėgstu nueiti jos koncertus, pasiklausyti, todėl kad jos arfa skamba labai skaidriai, labai šviesiai ir toks įspūdis, kad kiekviena styga jinai girdima yra. Mes draugaujam su ja nuo 4 klasės, jau matau tikrai gerą perspektyvą. Nežinau, į ką tai įsilies, ar jinai benorės toliau mokytis kompozicijos ir kurti muziką. Tačiau šiai dienai ir audimas yra akivaizdus ir yra pasiekimai nerealūs. Tiesiog tokio amžiaus vaikui norėjau man jai vaikas. Mano mama buvo sugalvojus, kad aš bent kažkokį instrumentą turėsiu, nebūtinai profesionaliai, bet mokėti groti. Ir tiesiog, kai man buvo 2 metukai, jinai manęs operos ir baleto teatre paklausė, kokiu instrumentu iš visų norėčiau groti. Ir aš ten tikriausiai nesupratau, nei kas ten arfa, nei kas yra kažkas kitas, bet tiesiog, kadangi didelė buvo ir man matėsi kaip vaikui, tai aš ir parodžiau tą arfą ir taip ir prasidėjo šita kelionė. Jinai turi nuostabią komandą namuose, tai yra nerealus palaikymas mamos, visokiojopas. Ir iš jos paveldėtas gelžbetoninės tiesiog disciplinos pojūtis ir darbštumas. Šitie dalykai, tai jie kažkaip tai leidžia Giedrai Julijai būti tokiai, kokia jinai dabar yra. Nes be talentas tai kaip talentas, čia kokie 5% viso to, ką žmogus gali pasiekti 18 metų turėdamas. Manau, kad discipliną sunku arba lengva išlaikyti visiems žmonėms, o grojimas arfa reikalauja tikrai nemažai pačios fizinės jėgos, todėl kartais vyrams tiesiog fiziškai yra lengviau groti arfą. Kaip ir kitiems žmonėms, kurie groja styginiais instrumentais, dažniausiai susidaro nuospaudos ant pirštų. Ir kadangi mes grojam ir naudojam tikrai daug fizinės jėgos, tai reiškia stipriai užgaunam stygą, vadinasi, stiprios ir tos nuospaudos atsiranda. Ir kartais tikrai ir skauda grojant, ir būna, kad nuplyšta oda nuo pirštų ir skraido mėsos grojant. Tai irgi tikriausiai ne kiekvienam būtų. Mano viltis, aš turiu tokį, žvelgianti perspektyvą, kad galbūt, jeigu jinai iš tikrųjų imtų studijuoti arfą, tai galbūt padarytų perversmą Lietuvoje ir šitą instrumentą išpopuliarintų, nes kai mes einame į koncertus, tai dažnai tos arfos stovi orkestro šone ir niekas daug ten jų ir nepastebi. Tai Giedra, kiek aš stebiu, jinai galėtų rengti solinius koncertus, todėl kad talentas yra toks didelis, kad aš manau, kad ta arfa galėtų suskambėti Lietuvoje ir tapti instrumentu, kur einama būtent arfos pasiklausyti. To aš labai norėčiau. Bet aišku, jai pačiai spręsti, kokiu gyvenimo keliu reikia eiti. Jinai pripažinta ir tarptautiniu, ir nacionaliniu mastu kaip labai kūrybinga, kaip labai gera fantazija ir labai ryškų profesionalumą turinti kompozitorė. Jos, aišku, kūriniai kol kas skamba tik tai jos atlikime, nes nelabai kas gali konkuruoti ir kas gali atlikti tai, ką jinai parašo. Tačiau tai yra jau tikrai išskirtiniai kažkokie muzikiniai pasiekimai ir kūrybiniai pasiekimai.
Ir aš manau, kad jeigu jinai norėtų ir jeigu jinai testų šitą liniją, tikrai perspektyva yra. Net jeigu pasirinksiu kokią nors kitą veiklą, vis tiek manau, kad ta muzika niekur nedings. Galbūt norėčiau išbandyti ir daugiau veiklų grojant, tai visą laiką galima groti kokiam nors ansamblyje, orkestre, galima pačiai vesti pamokas, kas mane irgi visai vilioja. Tai žiūrėsim, kaip bus. Aš esu Giedra, man 18 metų ir aš groju arfą. Groti arfą Giedra pradėjo vos 3 metų, o šiandien jau kuria savo muziką. O jeigu ir jūs pažįstate talentingą jaunuolį, rašykite mums į Labas vakaras Lietuva Facebooką ir prisidėkite prie talentų paieškų.